Sveiki. Nu, tai pagalvojau, reikia bent kartą parodyti, kaip aš dažau su specialių efektų makiažu žaizdas ir panašiai. Ir kadangi šiandien yra be makiažo diena, tai tiesiog pabandysiu mano veido čia nerodyti. Ir tarp kitko, yra labai sunku rasti tokį kampą kameros ir kur dar ją padėti, kad jinai kažkaip nufilmuotų ten, kur reikia. Tai darysim šiandien žaizdą su truputį visokių mėlynumų ir mėlynių. Tai naudosim vašką, štai tokį. Kraujo truputėlį, ten gal kokių klijų. Ir daugiausia tai aš tokiem sužeidimam naudoju šitas dvi paletes iš Gošo. Tokios violetinės, rožinės, raudonos, geltonos, žalia ir mėlynė atspalviai. Ir truputį gal juodos ir rusvos dar naudoju. Tai visų pirma, kai darai tokias žaizdas, tai reikia, ypač su vašku, tai reikia žiūrėti, kur dedi. Nes jeigu su vašku uždėsi čia kur nors, kur lankstosi viskas, tai jinai tau nutrupės. Kad ir tu prieš tai uždėsi ir klijus, kad ilgiau laikytų. Čia yra Spirit Gum, Mastix. Kad ir tokius uždėsi, jie tau vis tiek nelaikys, jeigu tu uždėsi tokioje vietoje, kuris labai lankstosi. Ant veido tai geriausia dėti ant kaktos ar ant žandų tokius, būtent iš vaško. Vaškas yra tam gerai, kad gali modeliuoti labai. Pavyzdžiui, jeigu nori pasidaryti storesnę, didesnę nosį. Aišku, tam yra ir kitoks vaškas. Čia viskas priklauso nuo ko, su kokiom priemonėm tu dirbi. Iš karto žiūrėk, ar struktūra kokia jo, ar jisai nukris, ar jisai lankstosi gerai ir panašiai. Tai pirmą, ką darom, tai aišku, pažiūrim, kad švaru būtų. Galima odą padrėkinti, jeigu kokia vieta, kur labiau viskas jautru. Tada, jeigu nori, kad laikytųsi ilgiau, dedam klijus. Štai tokius. Aišku, nebūtina tokiem naudoti vaško, bet čia tiesiog po ranka aš jį turiu, man jisai patogiausias. Jeigu neturi tokių va priemonių, tai visada galima tiesiog išsitirpdyti želatinos ir bandyti su želatina žaisti. Tai žiūrėkit, kad ne per daug karšta želatina. Tai pirmiausia, išsimsim gabalą vaško. Mums čia jo daug nereikia, paimsim kad ir va tokį. Taip, turim gabaliuką vaško. Dabar geriausia paimti rankas sudrėkinti kokiu nors makiažo valikliu. Dažniausiai tas su aliejum truputį biškį geresnis, nes tada nelimpa tau prie rankų. Ir truputį paminkysim vašką kaip plastelina, kad sušiltų. Va, man iš karto limpa prie rankos. Reikia, vadinasi, sudrėkinti su kuo nors. Aš paimsiu kokį nors valiklį. Mano visi valikliai padėjo galioj. Žiūrėkit, šitas veiks. Truputį valiklio ant pirštų ir tada paminkom. Tiesiog, kad sušiltų vaškas ir jisai netrupėtų taip, kol su juo dirbam. Ir tuo pačiu galima iš karto pasidaryti kokią nori formą jo. Nes, pavyzdžiui, darysim čia gan gilią tokią kirstinę žaizdą. Tai pasidarėm tokią kirmėlikę. Ir kadangi vėl dabar pradėjo lipti pirštai, dar truputėlį uždėsiu. Ir dabar tą kirmėlikę lipdysim ten, kur norim. Čia, aišku, labai daug vaško gavosi. Bet tarkim, lipdom čia. Ir geriausias būdas lipdyti arba su pirštais, tai tiesiog. Arba taip su pirštais, arba galima paimti kokią nors tokią paletę irgi sušlapinti, sudrėkinti su tuo valikliu ir tiesiog kraštus taip perbraukti. Na, kai turim va tokį, vis tiek matosi dar visi kraštai. Visi tokie nelygūs kraštai. Vėl sudrėkinam tas rankas tų kremukų kokiu nors. Ir visus kraštus taip tiesiog išbraukiam, išlyginam. Aišku, nepamirškit ten, kur oda truputėlį labiau juda. Ten, aišku, ne taip labai lyginsis. Dar reikia labai anatomiją galvot. Kas yra po, virš, tarp. Kokia būtent oda. Ar čia daug riebalo po tą odą, kaip jinai būtent atsivertų,
kokio gylio žaizda. Labai daug reikia galvoti apie tokius dalykus. Bet kaip kol kas, mum gerai ir šitai. Va čia truputį matosi jau lūžo mūsų vaškas, jį reikia sulipdyti vėl. Jeigu aišku pamatėt, kad kažkur per daug uždėjot, kur norit mažiau, tai paimkit ir nuvalykit su šitu peiliuku ir vėl išlyginkit. Tarkim, aš noriu, kad būtų čia ne tokia gili. Nuimam ir išlyginam. Arba jau neišsilygina, nes jau per daug sušlapinau ar blogai prilipo. Irgi nuimam. Dar ko turit labai nepamiršti, tai būtent kokia čia žaizda. Ar jie padarė su peiliu, ar jie padarė su kokiu nors kirviu ar kuo. Visada turi atitikti formą. Tarkim, čia yra koks nors šiaip virtuvinis peilis paslydęs. Tai vadinasi, bus lygus pjūvis ir jeigu žiūrint dar koks peilis, jeigu jisai su dantukais, tai bus nelygus peilis. Ir taip toliau, va tokius reikia prisimti. Vašką šitą, į kurį nuėmėt, visada galima panaudoti iš naujo, ypač jeigu darai ant savęs, tiesiog sudedu atgal. Dabar šiuo momentu galima ant viršaus uždėti tokį kremuką, kuris dar labiau išlygina ir nuėmą blizgumą, bet aš jo neturiu. Taigi dabar truputėlį uždėsim pudros paprastos ant viršaus, kad neblizgėtų taip labai ir neliptų. Tada, jeigu jūsų vaškas netitinka jūsų odos spalvai, aš kadangi esu tokia balta, kad jisai tiesiog susilieja, tai man nelabai reikia, bet jeigu jūsų dar truputėlį ten kokia spalva netitinka, tai galima ant viršaus uždėti kokį pagrindą makijažą. Dabar va matot, jisai ant manęs, tai jau atrodo per tams. Tai dėl to aš dedu labai labai mažai. Vis tiek ant viršaus dėsim kitokias spalvas ir tenais taip toliau ir panašiai bus. Tai va. Dar kai naudoju kempinėlę, tai truputėlį visam šitam duoda gyvos tekstūros. Čia va, jau matosi susiliejo ir čia jau reikėtų lyginti su kremu vėl. Aš tiesiog dabar tingiu, tai nedarysim. Plus, nepamirškit, kad ant viršaus dėsit ir kraujo ir panašiai, bet tada reikia galvoti, kiek kraujo dėsit ir kokia žaizda būtent. Ir čia būtų, pavyzdžiui, arterinė, tai kraujo bus gan daug. Bet žiūrėsim viskas, kaip einasi. Toliau, šiuo momentu galim pradėti dažyti šešėliais. Tai turim raudonus, violetinius, visokius tokius. Taip, dabar kas svarbu labai, tai būtent kaip įsivaizduojat jūsų žaizdą atsirado, tai kokiu smūgiu buvo, kaip kritot, ar jinai gal kokią infekciją pasigavus, kokio senumo, nes jeigu tik nauja, tai jinai dar bus tik paraudonavus, jeigu jau sena, tai galbūt jau ten bus kokios mėlyno žalios tenais įdėta. Tai dabar tiesiog žaisim su spalvom ir žiūrėsim, kas išeis. Tai pirmiausia, truputėlį violetinės ten, kur daugiausia bus viso šito kirtimo. Spalvos tikrai daug nereikia. Pastoviai numušinėkit. Labai gerai būtų šituo atveju tiesiog paieškoti internete nuotraukų ir daryti pagal nuotraukas. Tarkim, čia bus mėlynė. Violetinė su mėlyna tamsiausioje vietoje. Ir iš šonų truputėlį žalios, kur jau pradėjo gyti. Bet kur dar jau matosi truputėlį podą tokių srovelių. Aišku, visą šitą galima daryti ir su kreminiais dažais, ar ten alkoholiniais dažais, kurie dar labiau ilgai laiko. Bet aš tiesiog naudoju šešėlius, nes man dabar patogiau. Truputį rožinės palei kraštus. Nes tiesiog būtų visa šita žaizda truputėlį iškilusi ir
paraudonavus. Geltonos truputį įdedam, kad atrodytų truputį infekcijos daugiau. Toks spalvų žaidimas. Įsivaizduojat, kaip atrodo mėlynė su visom tom milijonų spalvų. Ir tada einat nuo to. Dar truputėlį įdėsim juodos kai kuriuose vietose, bet labai labai mažai su juoda reikia labai labai atsargiai. Nes iš karto viską taip pagilina iki tokio lygio, kad tikrai atrodo kartais per daug. Na, tarkim, kažką tokį padarėm. Jau gan šlykščiai atrodo. Truputį išsiryškino visas šitas vė. Bet nieko jau dabar nepadarysi, vis tiek vėliau užsidengs jisai ir nesimatys. Vienintelis vaško minusas, kad jisai taip užsikabina už visų tekstūrų. Bet kartais tu to nori. Pavyzdžiui, dabar čia atrodo kaip kokio roplio odą. Taip, dabar imsim savo tokį aštrų daiktą ir kokį nors kremą. Aš, pavyzdžiui, pasimsiu truputėlį rankų už to dezinfekacinio to kremo. Biškį taip išterliosiu. Ir kirsim. Per daug neužsikabintų jūsų peiliukas prie vaško kraštų, nes tada nusineša ir visas šonas ir tada dingsta jūsų visas darbas. Tai tam reikia tą visą sudrėkinti taip. Taip, turim dabar va tokį. Ir su smailiausiu teptuku, kokį turim, užpildom vidų su tamsia spalva, kad atrodytų gilus. Toliau. Dėsim raudonus. Prašau momentu, galit pažiūrėti. Pavyzdžiui, jeigu norit labai lygios žaizdos, tai paliekam šitaip. Jeigu norit truputėlį, kad kokia nelabai, tai galima su tuo pačiu kraštus truputėlį pamaigiot. Ar atverst. Nors, kad žaizda tokia platesnė būtų. Šitą visą reikia daryti labai atsargiai, nes galima labai lengvai užkabinti tą vašką ir jį nusinešti. Toliau imsim tokį želatinos formos vosnį kraują ir uždėjom ant viršus to želatinos kraujo ir dabar vėl į vidų gražiai perbrėžiam. Tokia jau žaizda atrodo jau gan sena. Tai kai tokia sena būna žaizda, tai joje ir daugiau ir juodumo būna, ir tokių pūlių, geltonumo, žalumo. Truputį daugiau juodos dedam, truputį va čia va kraujo tipo patepliojam. Gal kažkas kažkur užsikabino, gal kažkas ne tą kažkaip palietė. Toliau, jeigu tokia žaizda, tai tikriausiai kažkas jau bandė nuvalyti kažkokį kraują. Tai truputį užlašinam kraujo. Du tokius. Ir tada su teptuku bandom jį visą ištepliuoti. Aišku, kadangi čia yra vaškas, tai tiesiog visas tas kraujas iš karto tokiais pasidaro tokiais burbuliukais. Tai geriausias dalykas yra paimti servetėlę ir ją tiesiog
Įsivaizduokit, kad paėmėt ir bandėt užspausti šitą visą žaizdą ir jums nepaėjo. Nes didelė žaizda vis tiek, to kraujo yra gan daug. Nes jis pasakęs, viskas gan nerealistiškai atrodo, iki kol uždedi to kraujo. Aišku, dabar atrodo, kad truputį vos ne zombiškas. Gal kai kur atrodo turėtų būti labiau šviesesnės spalvos. Gal net jau persistengė. Nu, tai su to pačia servetėlė, tu pat tik ten kažkur pavalyti. Ir nepamirškite, tada ten, kur pavalyti, automatiškai atrodo aukščiau viskas iškelta, nes ten šviesiau. Šiuo metu galima prisikarpyti tokių plasmasės gabaliukų kaip iš seno disko ir tiesiog plumpt. Įstatyti į vidų ir atrodo labai labai žiauriai iš karto. Štai va. Ir turim tokią šlykščią negražią fufu žaizdą, kurie tikrai atrodo labai žiauriai. Aišku, čia viskas priklauso, kokios žaizdos norit. Jeigu norit zombiškos, dėkite daug spalvų ir daug visokių aplinkų juodų ir raudonų ir taip toliau. Čia tai atrodo kaip kokių 2 savaičių senumo tokia nevalyta fufufu žaizda. O jeigu norit švarios, naujos, tai nedėkit daug aplinkui spalvos, gal tik tais nebent truputėlį rožinės. Taip tai viskas, turim tokį.